Pirmadienį, tai nuo čia nuo rugsėjo 5 dienos, 2 dienas viešėjo pas mus iš Vasilkivci savivaldybės atstovai, viršaitis, galima taip pasakyti, ir buvom pasirašę sutartį. Andrej Haidaš viršaitis, nu, iš mūsų pusės, tai man teko pasirašyti dėl bendradarbiavimo tokio plataus. Nes mes žinom vieną dalyką, kad karas baigsis ir nu, jie tikrai yra įsitikinę, kad Ukrainos laimėjimo. Mes dar nežinom, kaip dėl tų teritorijų, gal susitarimų, kokių reikės ir viskas, bet žiūrim į ateitį. Dabar buvo teikimas paraiškų Lenkija, Ukraina programoje, tačiau mes neteikėm, nes buvo šaukimas dėl sveikatos ir šaukimas dėl gamtos apsaugos. Dėl gamtos apsaugos tai turim ką padaryti, tačiau mes esam sudėję paraišką dėl valymo įrengimų, jau Punsko modernizavimo, truputį padidinimo į Polski Lat programą ir į Europos Sąjungos lėšas, kurios yra mūsų vaivadijoje. Tai neteikėm dabar, bet bus kiti, kur surišta su istorija, su kultūra, su turizmu. Laikui bėgant tikriausiai vėl ir kitos paraiškos, tai mes norim turėti partnerį, kuris turi gerą globotoją, dėl to, kad toks Ruslanas yra ir Europos tarybos komitetų narys Ukrainos pusės, užsiima visu Tarnopolio, nes šita vietovė yra Tarnopolio apskrity, ar vaivadijoje galima pasakyti. Taip kad mes žiūrim į ateitį dėl sekančių programų, bet kadangi mes bendrautum ir tuoj bus ir įvairios programos Ukrainos atstatymo, mes norim šiokių tokių būdų, kiek įmanoma mažai savivaldybei prisidėti prie atstatymo, bet tokia prasme, kad ir Punsko savivaldybė kaip bendražygis arba bendrų projektų įgyvendintojas irgi galėtų turėti naudą. Šiokia tokia, nu vis tiek aš tikiuosi didesnės naudos Ukrainai ir jos atstatymui. Ir tada galėtum bendrai paraiškas teikti į Europos komisiją tiesiogiai, ne tik tais programą Lenkija-Ukraina. Bet ir norim į šituos darbus įjungti ir Lietuvos savivaldybės, šitas pasienio savivaldybės, Vilkaviškį, Kalvariją ir Lazdijus. Mano toks planas yra, kad būtų dar plačiau, tai būtų trijų valstybių, savivaldybių bendradarbiavimas, bendravimas, nes mes jau esam paskutiniam etape Europos teritorinio bendradarbiavimo grupės kūrimui. Tai ta grupė Lenkijos ir Lietuvos galėtų bendradarbiauti su Tarnopolio visa vaivadija. Tada mes irgi esam didesni ir didesnius projektus iš Europos komisijos galėtum juos įgyvendinti. Taip kad įvairios pagalbos ir tokios, kur gali būti ir nauda savivaldybei, laukiam Ukrainai, taip kad mūsų savivaldybė irgi nori prie to prisidėti ir tos naudos šiek tiek turėti. Bet svarbiausia tai yra nauda, atrodo, tokia psichologinė arba sąžinės reikalas, kur mes tikrai visą laiką remiam Ukrainą.